Na štai, perėjom į 24 metų pradedukus ir šiaip įdomu pažiūrėti, kokia jūsų atmintinė, ar prisiminat, kokius darbelius, kurie buvo užlikę praeitais metais, keletą iš jų esu jau pabaigusi ir įdomu, ar prisimintumėt, katruos jau išėmusi iš to palikučių sąrašo. Taip kad pažiūrėsim, ar parašysite. O naujus metus pradėjau sausio 7-ąją su šituo nauju darbeliu. Ir gan žinomas, man atrodo, Dimensions rinkinys, tylus skrydis, kažkaip taip išsiverstų turbūt iš anglų kalbos su ereliu. Ir aš jį siuvinėju kaip dovana vyrui, jisai dar to nežino. Ir kadangi jisai patriotas toksai, patriotiškas žmogus. Surištas su oro pajėgomis, taip kad sakau, erelių skrydis toksai yra gan neblogas darbelis jam duoti. Aš siuvinėjant rinkinyje būtos medžiagos, tos aidos ir buvo šiemet noras 50 procentų padaryti, nežinau ar išeis, nebent labai daug aš ant jo dirbsiu iki metų pabaigos. Ką jūs matote čionais, tai yra 13,8 procento, palyginus nedaug, nes kol kas tik tai siuvinėjau pusiniais ir tą visą dangų tokios ryškios spalvos. Tai matosi čia, kad va čia jau bus to erelio plunksna, jau kaip sakant, jau čia jisai prasidės. O kol kas tai variau tais pusiniais, ar 3, ar 4, tenais, ar 2 kai kur, man atrodo, siūlai buvo naudojami, bet jau šiemet kelis kartus va taip padirbėjau. Reikės dar daugiau padirbti. Taip kad čia yra tylus skrydis pagal Dimensions. Mano pirmasis pradėtukas šiais metais. O šį sekantį mažą darbelį visiškai aš pradėjau sausio 9-ąją ir tikiuosi šiais metais pabaigti, nes toks mažiukas, jisai yra Dimensions toks kaip ir rinkinukas, aš jį nusipirkau per Facebook Marketplace, kaip kažkokia moteris išpardavinėjo kai ką. Ir viskas čia yra, kaip sakant, rinkinyje skaičiuota, įdėta ir rėmas ir stiklas ir tas atspausdintas kaip ir pasportas apdailinimas, tik tai tą mažą langiuką, tą kalėdų senį viduje reikia siuvinėti. Ir jisai yra mano toks keliauninkas, kaip sakant, tie rankinukai įsimesti. Ten pas daktarą ar kur ten labai mažai vietos man jisai užima. Įdėjau į tokį labai mažą lankelį ir va taip va dabar atrodo toks mano keliauninkas, kalėdų senelis, galva, kaip sakant, ir siuvinėjau ant tos aidos, kur buvo įdėta, nieko labai ten puošnaus, nei organizacijų nieko neturiu, bet va štai kaip atrodo ir jau ten nedaug atrodo padaryti ir nedaug atrodo liko, bet jo apranka visa ta dar turi būti, dar biesas aišku bus čionais, kaip ir Dimensions, bet štai kaip atrodo ir tikrai tikiuosi šiemet jau jį pabaigti ir įrėminti ir pasistatyti šių metų kalėdoms. Na, o šį darbelį, tai pradėjau šiuo darbeliu tokią 12 skirtingų, niekad nebandytų arba labai senų darytų technikų ir rankdarbių seriją šiemet, kad norėjau pradėti. 12 tokių, tai šitas darbelis buvo pradėtas sausio 11. Dizainerė yra Kiera Dudzinski iš Texture Treasures, atvyko praeitais metais į Needlework galeriją iš Kanados su savo dizainais ir klasėmis. Ir šitą buvo klasę buvo pasiemusi, Biskornių vadinasi. Ir pas ją nėra, kaip sakant, ne kryžiukais darbeliai visi. Ir naujos technikos ir nauji siūlai šitam rinkinyje. Ir jinai buvo labai maloni moteris, labai lengva su ja kalbėti, lengva viską paaiškino ir klasėje. Ir kai po to ėjau vėliau apsipirkti pas ją, tenais parduotuvėlė vadinamoji per galeriją. Ir prisipirkau ne vieną darbelį, ir vienas iš jų šitas buvo Biskornių klasėje. Ir pabaigiau čia, galima sakyti, 50 procentų išsiuvinėta. Ir tokios šokoladinės medžiagos, viskas buvo rinkinyje. Nauji tokie man nebandyti siūlai, tokie daugiau puresni yra, vos ne kaip vilnoniai, bet ne.
Ir čia jokio kryžiuko nėra, nes taip atrodo kaip ir kryžiukai siuvinėjami, bet ne, čia jau specialiai matosi dygsniai ir spec dygsniai čia, žodžiu, reikėjo tam tikrą eilę iš tam tikros vietos eiti. Ir kadangi jau šiemet buvau pabaigusi sūnaus vestuvėm keletą biskornių, tai tikrai žinau jau kaip daryti biskornių, bent jau tikiuosi. Ir būtų labai fainai pabaigti išsiuvinėti antrą dalį ir viską pabaigti jau šiais metais, kad turėčiau va štai tokią labai gražią šokoladinę biskornių. Ir dabar kalbant apie šokoladus, užsimaniau kovos su šokoladuku. Tai gal padarysiu trumpą va čia pertrauką, nubėgsiu, kol krausis telefonas, nubėgsiu, ką nors užkąsti skaniai, nes dabar tai pritraukia tokią spalvą grinai. Ir grįšiu tada pas jūs, jums, galim sakyti, akių blinktelėjimas bus ir eisim toliau į šių metų pradėtukus. Ir šiaip kaip buvau paskaičiavusi šiais metais, kai jeigu noriu visus tuos naujus pradėtukus daryti, tai man reikia bent po keturis naujus pradėtukus turėti kiekvieną mėnesį. Ir vienas iš tokių pradėtukų ir plus kažkas visiškai naujo, tai būtų mano lėlė pirmoji sąraše, Giulia Manfredini arba Giulia Puntiantiči, žinoma, tokia dizainerė. Ir jinai turi nemažai tų lėlių jau schemų padariusi. Ir praeitais, ne praeitais metais, prieš kažkiek tai metų čia Inspired Needle, kai buvo Needle Work galerijoje, tai radau tokį rinkinį ir griebiau iš karto, va čia va matosi tiesiog šitie kištukai čia skaičiavimui, va tokie gražūs pridėti su medžiaga, tais papildomais ir valilytė pati. Gražuolė. Čia nėra, jinai porcelianinė, nėra čia skylučių, kad va, pritaisyti lengviau, taip kad reikės žiūrėti kaip geriau, bet va, kaip gerai padaryta ir tiesiog ir jos nagai nulakuoti. Ir aš ją išsiuvinėjau, pradėjau antro ketvirto, 24-ais, taip simboliškai. Ir va, pabaigiau jos visą tą sijoną. Tai, kad pilnai nėra užbaigta, jinai sudėti. Ir šiemet, žinau, galerijoje bus ta moteriškė, kur padeda pardavinėti tas lėles, nes pati dizainerė čia neatvyksta iš Europos. Aš praeitais metais ne vieną pačią lėlę ir schemas pirkaus ir šiemet žinau, kad vėl bus, tai tikiuosi, kad turėsiu tų lėlių viršelių. Ir gal dar keletą išeis nusipirkti, bet šiemet va reikia jau sudėti. Ta moteriškė turės pamoką, kaip viską sudėti kartu, kad gautųsi kaip ir lėlė. Bet aš jau užsiregistravau keletą skirtingų dar klasių, taip kad man paprasčiausiai yra laikas neišeina ir galvoju, gal pabandysiu pirmiausia pati viską sukurti į vieną vietą ir pasižiūrėsim, kaip gausis. Bet šita lėlė vadinasi Roberta. Ir aš viską pabaigiau išsiuvinėti, tik tai va reikia man pabaigti daryti, taip kad dar nesiskaito kaip ir pabaigtukas, bet norėjau paprasčiausiai parodyti, kažką tokio įdomesnio buvau pradėjusi. O šiemet, kadangi prasidėjo pagal kiniečių horoskopą, kaip ir medinio drakono metai, tai sausio 10 nusprendžiau taip simboliškai pradėti. Įsigijau schemą pas Astą, vadinasi Sielos draugai, dizainas yra 270 ant 377, tai iš viso gausis virš 101 tūkstančio dygsnelių, aš siuvinėju ant 24 kaunto kongreso stramino, aišku, pusiniais ir taip simboliškai grinai padariau ir gavosi 0,1 procento. Tai nors tokia mažykė pradžia padaryta ir aš norėjau taip atšvęsti drakono metus ir pradėjau kažką va tokio, nes medinis drakonas, o šitas toksai žalias, kaip ir ant medžio gabaliukos sėdi, tai labai fainas toksai gavosi. Žinau, yra hate schema irgi, bet didesnė ir nežinau, ar buvo šią kažkada ten nusipirkus ar ne, bet įsigijau schemą iš Astos. Na, o sekantį darbelį vasario 18 pradėjau Shepherd's Bush, niekad nesu bandžiusi Shepherd's Bush dizainu. Tai buvau irgi įsigijusi perpardavime, vadinasi Twined Heart, tai arba supintos širdis, arba kaip ten būna Twined, tai
vijoklinė tokia širdis. Ir taip grinai simboliškai pridėjau keletą tik tai dėksnelių. Ir buvo visą nusipirkusi viską kaip rinkinį, bet ten keletą kryželių ir keletą tų biesto, kaip sakant, padariau ir viskas ir tiek buvo. Naudoju viskas, kas buvo rinkinyje. Nežinau, kada pabaigsiu, nežinau, kaip pabaigsiu, ar rėminti taip pat, ar padaryti tokį kaip pakabinamą. Tai kadangi čia tokios irgi linijos yra kaip sempliariukas, tai galime tiesiog vieną detalę per kažkiek tai ten laiko padaryti ir taip apsiskaičiuoti. Taip kad čia vadinasi Twined Heart pagal Shepherd's Bush. Na, o šitas darbelis yra senesnis žurnalas Stony Creek 94 metų. Ir aš jį pradėjau vasario pabaigoje, tai buvo 2-2-4-2-4. Ir tas Winter Frolic, tai toksai daugiau klasikinis vaizdas yra. Jį pradėjau irgi nuo pačio viduriuko ir truputėlį ėjau į viršų. Tai dabar turiu apie 11,1% padaryto. Tai ir toliau, man atrodo, eisiu aš į viršų, bet ten bus nemažai daug išmėtytų tų snaigių, atskirų vienetukų, tokių kaip ir sniego kritulių. Ir aš taip pasižiūrėsiu, kaip tenais atrodo visa kita. Bet iš tų baltesnių atspalvių čia jums geriau matosi, taip šviesa taip kitaip numetus. Apačioj turėtų būti tas ne kaip zuikės, ar kaip tai vadinasi, ta hair angliškai, nes yra ir zuikiai, ir triušiai, ir kiti tokie laukiniai gyvūnai. Taip kad po truputėlį aš kilsiu į viršų ir pasižiūrėsim, kaip visa tai atrodė, bet kol kas aš patenkinta, nes tik tai vieną kartą buvau prie jo prisėdusi ir aš jau turiu, kaip sakant, beveik 12 nepilnai netgi procentų. Tai tiek būtų su mano Winter Frolic. Na, o kovo mėnesį, tai aš pradėjau netgi 6 darbelius. Ir neatsilyčiau, kaip sakant. Ir pirmasis buvo pradėtas kovo 8 iš šito žurnalo. The World of Cross Stitch. Ir jie yra tokie, va čia kaip tik pažymėti, 6 tokie ornamentukai, kur pagrinde yra, kaip sakant, blizgiukai visur, su karoliukais ir krainiku. Ir man atrodo, aš pradėjau nuo šitovo, su tokiais raudonais, auksiniais ir žaliais karoliukais. Karoliukus naudoju, kokius ten tik turiu, maišytos visokiausius panašiai. Ir čia va tokį įsidėjau remelį, bandžiau pirmą sykį irgi va taip su kur iš AliExpress pirkau atsėti specialiai karoliukams tinkančius tokius sintetinius siūlus. Ir štai kaip atrodo, čia maždaug jau ketvirtis gaunasi, taip padaryta. Ir nepamenu, čia liktai 28 kanto, gal medžiagai gaunasi, ar 25, 28 turbūt. Bet žodžiu, va taip va pradėjau ir darysiu visus 6. Čia galima, aišku, begalybė jų padaryti, kokiu tik noriu karoliukų pasinaudoji ir varai savo taip. Taip kad štai kokia mano buvo kovo mėnesį pradžia. O kovo 13-ąją nusprendžiau vėl siuvinėti Milhilo kapučino iš Buttons and Bead kolekcijos. Pirmą sykį aš buvau jau išsiuvinėjusi ir ant viską kaip reikėjo, pagal schemą su trijais siūlais, ten kaip buvo sakyta, ant to popieriaus ir padovanojau įrėmintą draugiai vienai. Ir sau nusprendžiau dar kartą išsiuvinėti, nes aš kofomanė esu, nors kapučino turi kažkiek tai ten pieno produktų ir aš pienui netoleruoju pieniškų produktų, bet galiu kažkiek tai išgerti ir jeigu reikia ten su tom piliulėm, bet nusprendžiau šį kartą pabandyti ir kol kas dabar viską išsiuvinėju vien tik tai iš likučių, tik tai toks skirtumas, kad aš naudoju 2 siūlus vietoj 3. Kai kuriuos siūlus jau aš išnaudojau, bet štai kaip dabar atrodo. Ir aš jį nešiausi ne vieną kartą irgi siuvinėti mano susitikimuose siuvinėtojų. Ir štai kaip kas, kol kas kaip atrodo, viskas iš likučių naudota. Ir matosi dar kažkiek karoliukų irgi likę, žodžiu, dar reikia pabaigti viskas su siūlais ir po to pradėsiu vėl su karoliukais.
bet štai kaip atrodo ir tikiuosi šiais metais pabaigti. Pasiėmiau medžiagos gabalą ir išsiuvinėjau ant medžiagos tokios, taip kad reikia man kažką daugiau su kava turėti. Na, o šitą sekantį darbelį, tai iš rinkinio pradėjau 20 kovo. Rinkinys Zalti ručki, or Golden Hands vadinasi, auksinės rankos, barabinis ištik ir arba kaip ten, nežinau, vadinasi, tam tikras apokiukas. Ir aš truputėlį pasiuvinėjau, bet jau gavau 14 plus procentų. Ir iš viso turėtų būti virš 8000 tik tai kryželių. Siuvinėjau ant tos medžiagos, kur buvo rinkinyje, 16 kaunto Aida. Ir pradėjau irgi nuo viduriukų ir kilau į viršų. Ir įdomu, kad pavyzdžiui, tie pusiniai yra, matosi jau truputėlį to pokiuko, čia kaip ir figūra, bet pusiniai eina ir į vieną pusę, ir į kitą pusę, tai man atrodo, kad čia parodyti tą sušėlusius tos visus jo plunksnų gabaliukus. Taip kad labai neblogai gan sekėsi, man atrodo, ir taip įdomiai siuvinėjusi. Ir pasižiūrėsim, kada aš jį suspėsiu pabaigti. Bet kol kas labai fainai ėjusi. O kovo 22 dieną pradėjau vėl naują darbelį iš žurnalo. Ir šiaip jisai nėra labai mažas ir gan įdomus ten dizainas tokiuose žurnaluose būna. Vadinasi Treasures in Needlework, bet pats pirmas, kaip jis skaitytųsi, išleidimas. Ir Pageant Kings, tai kaip ir trys karaliai maždaug čia taip būtų jie trysia. Ir kaip matote iš nuotraukos, tai bus labai ten tikrai daug ką veikti, nes labai daug detalių įvairiausių yra ten apdirbinėti. Ir ką siuvinėjau ant tokios mėlynos blue, kaip denimo, nu kaip ir džinsinė mėlyna džioblan medžiaga. Dizainas pats yra 176 ant 225 ir iš viso bus apie 41,5 tūkstančio kryželių. Ir jau pradėjau per viduriuką vėl ir matosi, kaip blizga, tikiuosi matosi jums blizga, tas kaip kreinikas ar čia blending filament ar kas, nepamenu jau tiksliai. Taip pat palaidavus dabar turiu rėmą, bet pradėjau nuo pagrindinio to karaliaus ir štai kaip atrodo. Tai nors pradžia yra padaryta ir tikiuosi, aš galėsiu toliau prie jų dirbti, nors po truputėlį. Ir sekančią dieną pradėjau Just Nan schemutę, vadinasi kalėdų elegancija, Christmas Elegance. Ir pradėjau nuo paties viršūnės, kaip sakant. Ir štai kiek dabar turiu ant lino siuvinėjų, liktai Belfasterą. Bet štai kaip yra, ten jau reikėjo tokių kaip ir satininių tokių diksnelių į skirtingas pusės daryti ir čia vos ne kaip full thread gaunasi, sutemti reikia čia ir karoliukai pridėti jau buvo keletą skirtingų dydžių ir stiliaus ir aišku jau matosi, čia toksai vienas toksai krainikas naudojimas. Štai kaip atrodo, tai pabaisiu, kai šitą po to eisiu žemyn, taip po truputėlį jisai man dirbsis, bet kol kas aš prie jo neskubu. Tai gal per šias kalėdas irgi išsitrauksiu ir pasiuvinėti, arba kokią, kaip ir 24-25 taip dieną, kokio mėnesio irgi pasimsiu. Bet štai kaip atrodo Just Nan kalėdinė elegancija pradėtukas. Ir mėnesio pabaigoje, 27 dieną, nusprendžiau išsitraukti vieną iš tų 12 sąraše naujų pradėtukų. Ir čia yra su Hardangeriu tuo iškarpimu tokias dizainas. Cross and Patch kompanija, dizainerė yra Amy Bishop, vadinasi Sapnai. Ir ten ne tik tai Hardangeriu bus, bet bieso kryžiukai siuvinėjimo ir ten satininu. Ir naudojami bus ir Karen spalvos
Watercolors, man atrodo, vadinasi gal. Taip pat naujas siūlas, toks man nebandytas floš ir perliniais tai siūlais irgi siuvinėjimą. Tai kol kas tik tai va tokią mažą pradžią padariau. Tai pradėjau nuo viršaus ir dariau, kaip sakant, tą pagrindinį rėmą prieš tuos visus iškirpimus ir taip toliau tenais. Tai taip išorinius gabaliukus dariau. Ir va taip po truputėlį irgi eisiu eilutėmis gabaliukais va taip į priekį, nors po truputį. Tai va čia vadinasi sapnai pagal Amy Bishop arba Cross in Patch. Na, o balandžio mėnesį aš buvau pradėjusi cielus tik tai 4, tai minimumą padariau pradėtukus. Ir 22 dieną nusprendžiau pradėti va iš štai kokio žurnalo. Ir tai vadinasi Cross Stitch and Needlework ir matote dar vieną Mirabilijos Nora Corbett, va čia grinai schema, kurią aš irgi turbūt siuvinėsiu po to, bet pagrindas yra šitas baltasis kiaušinis, kaip ten išsiverčia, ir vien spec diksniukai, jokio kryžiuko, tai ir tik tai tie, kad, kaip sakant, daug nėra spalvų pakeitimų, galim sakyti, užtat baltasis toks yra. Ir jau būčiau kaip ir pabaigusi, bet man pritrūko karoliukų ir norėjau, kad laukiau, nes iš karto nenorėjau ten pirkti, vien tik tai karoliukus užsisakyti. Ir štai kaip man atrodo tas darbelis dabar, beveik viskas baigtas, kaip sakiau, vien spec diksniukai ir gėlytės va čia bus šitoj linijoje ir labai patiko, aš atskirai buvau dariusi video klipą, kaip daryti tas, kaip vadinu, drakono dantis susiūti, bet man tai patiko, kad man atrodo, aš dar kartosiu šitos kiaušinius, tai padaryti labai fainai. Galima ir 3D padaryti, galima ir plokščią, ar pakabinti kaip ornamentą. Žodžiu, labai patiko man šitas darbelis. Gan greitai siuvinėjusi ten keletą, tik tai va karoliukui čia pridėta ir va čia reikės tik tai padaryti tuos gėlytes. Tai štai kaip atrodo baltasis kiaušinis, man atrodo, kaip ir išsiverstų. Labai fainas man. O sekančią dieną, kadangi jau kaip ir mėno pabaiga, ir aš nusprendžiau išsitraukti naują darbelį Mirabilijos, liečiant rudeninį dangų vadinasi, labai toks fainas dizainas, per palyginus nedidelis, kaip su kitom esu kursiuvinėjusiu Mirabilijos merginom. Ir šitą aš pasirinkau siuvinėti ant blizgančios opal medžiagos pagal Silk Weaver 28 kaunto ir pradėjau nuo pačio viduriuko. Ten nieko labai įdomaus čia, pamatote, nėra. Tai jau turiu 4,28% ir ten visai nedaug pasiuvinėjau, bet labai bus įdomu, man atrodo, pažiūrėti, kaip atrodys tie lapai čia ir, aišku, prisidės daugiau blizgučių, nes Mirabilija tuo žinoma irgi ir karaliukai bus, bet dizainas pats yra 179 ant 168, tai ne visai kvadratinis ir iš viso turėtų būti tik 11 367 kryžiukai, jeigu eiti pagal sagą pačią. Taip kad po truputėlį jisai eis ir jūs pastovi kažkokią mirabiliją pas mane matysit, nes aš jų ne vieną darbelį turiu. Ir sekančią dar dieną, 24-ąją, pradėjau kažką vėl naujo, bet ne kalėdinio, o helloweeniško tokio. Prairie Moon, vadinasi, 3 amigas, 3 draugai iš Crypt Club, keletą tokių dizainų žodų pasiuvinėti, nežinau, ar kaip ar aš rėmėsiu, ar kokias pagalvikes dėsiu, išsitrauksiu, bet pasirinkau 28 kaunto Alchemy lina pagal Picture Just Plus ir maždaug pasižiūrėjau, kur viduriukas ir pradėjau eiti viršų. Schema yra nurodyta su šilkais, bet aš turbūt nieko to nedarysiu, nes čia yra Crescent Colors šilkas Belsuva ir Needlepoint šilkas, tai galvoju, tokiam dalyku gal su šilkais nebūtina, nes jeigu ką, tai galima ir pasirinkti savo atspalvius,
Čia galvoju, ką daryti su, kur yra grinai viena spalva, viskas varoma, ar kažką gal tokio besikeičiančio daryti, ar ne, bet gal pasiliksiu ir su DMC, yra ir DMC versija parašyta, bet štai kaip turėtų atrodyti, po truputėlį aš čionais juos siuvinėsiu ir pasižiūrėsiu, kaip ten einasi, bet kol kas čia mano pirmas iš tų kripto klubo sąrašo. O 26 dieną balandžio nusprendžiau išsitraukti vėl visiškai kažką naujo ir ne vieną sik matysite, nes aš siuvinėsiu ne vieną darbelį iš šitos knygos. Dizainerė yra Yvette Stanton. Jinai labai daug su baltu siuvinėjimu domisi ir keliauja ir įvairias ten Europos šalis ir kitur studijuoja ir mums tokias grožybės parodo. Ir čionais iš Friesland toksai ir pasižymėjusi ne vieną dizainą esu ir kai kurie bus didesni, bet pirmą sykį tai sakau kažką tokio pabandyti mažesnio. Ir aš pradėjau siuvinėti vieną iš tokių uogų, kaip ir braškių. Ir viskas siuvinėjama balto ant balto, tam tikrais dygsniukais. Ir pagalvoju, pirmą kartą naudoju aš grinai lininį siūlą. Va čia Londonderry, va toks lino siūlas yra. Ir su juo siuvinėju ir spec dygsniukai. Yra Facebook grupė, jeigu jums dar taip pat įdomu. Ir aš tenais buvau dėjusi klausimą, nes nepilnai užtikrinta buvau, kaip ar aš teisingai įtempiu šitose dalyse. Čia tie dygsniukai specialūs tokie. Ir jinai pati man irgi atrašė su patarimu, taip kad labai fainai dabar siuvinėt man toliau. Tai čia va pirma mano braškė bus uoga ir čia beveik jau pabaigiau, ar čia pusė, kaip čia skaitus, nežinau, dabar jau viena bent jau dalis yra padaryta ir pasižiūrėsim, kaip eisis toliau, bet daug aš siuvinėsiu iš tos knygos ir bus tas, kur ant viršelio labai didelis dizainas, ilgas toksai bandomas su truputėlį spalva. Ir aš renku po truputėlį vėl, reikia didelio gabalo medžiagos ir reikės pagalvių tenais apsiuvinėjimo tokio, su inicialu noriu padaryti žodžiu. Knyga yra faina, nemaža, daug labai visko yra ir dirbsiu toliau aš su ja. Ir dabar pradedame gegužės mėnesį. Per jį išsiuvinėjau keturis, pradėjau keturis naujus darbelius, neišsiuvinėjau, bet tik bent jau pradėjau. Ir gegužės 8 dieną aš sumąsčiau pradėti vieną iš šitų dviejų darbelių. Aš bent jau žadu abu du padaryti yra iš seno žurnalo. Va tokio, labai senas, čia 88 metų, gegužė, birželis. Pirmas pradėtukas buvo, tai šitas kaip ir folk, tai būtų, ne, kaip tenais tautinis, netautinis, senovinis toksai senis šaltis. Instrukcijos vėl buvo truputėlį kitokios, sunkiau atspėti ten, kokią spalvą, kur reikia daryti ir panašiai. Ir aš šitą darbelį palaipsniui vis nešdavausi į siuvinėjimo savo grupę ir galim sakyti, beveik pabaigiau. Tai parodysiu. Labai, labai nedaug liko. Ir netgi jau nuėmiau nuo lankelio. Lankelis netgi patempė truputėlį medžiagą. Ir kaip matome, yra ir tų lazy daisy, ir yra apvedžiojimo. Yra prancūziškų mazgelių ir akytėje čionais ir aplink tą širdutę. Ir taip, kas čia dar įdomesnio, kas liko man tik tai pritaisyti bumbuliukus skambančius čionais prie kepurės apačios. Ir taip, dar gal geriau parodysiu dizainą. Ir paimti tokią specialią, tokią kaip ir geltoną, auksinę medžiagą, ir ją reikia pritaisyti. Taip pat pririšti kaspiniukus, čia man atrodo skaitosi šilkiniai ar kokie, bet bele kokios aš ten pasirinksiu, kokia man patiks, ir pritaisyti šituos, ir bus visas darbelis baigtas. Ir tada kitą sykį, kai jau jį pradėsiu, tai šitas bus, bet nežinau, ar aš juos abu noriu kaip ir rėmus, ar pagalvikes, ar kažką tokiam, bet pasižiūrėsiu. Bet čia buvo mano pirmas pradėtukas gegužės mėnesį.
Ir antrasis gegužės mėnesį pradėtas darbelis 13 dieną, ne Halloween'o, bet kalėdinis. Ir jisai buvo iš seno žurnalo irgi Country Cross Stitch and Country Crafts 94 metų rugsėjo spalio mėnesio. Ir jisai susideda iš dviejų dalių, kaip sakant, apatinis ir viršutinis, abudu bus siuvinėjimai ant skirtingo netgi kaunto to dydžio medžiagų ir spalvų. Ir aš nusprendžiau pradėti ant išorinės dalies. Ir tai yra 25 kaunto linas, taip, kreminis Dublino linas. Ir aš, galim sakyti, čia labai mažai tik tai kryžiukų buvo padaryti tose rėmose čianais. Ir visą kitą naudoju tuose irisiniuose siūlose, kaip ir reikia užtat, taip ir gaunasi toksai blizgėjimas. Tai pirmiausia, noriu visą tai padaryti, o kur ten bus hardang ir ten langelis, tai jame ir turės tilpti tas apatinis darbelis, bet kol kas štai kaip atrodo. Ir taip palaipsniui atsipalaidavus aš tuos darau, nes taip pat turi jie lygiai gražiai vienodai sugulti visi tie diksniai. Tai štai kaip atrodo mano kalėdinis namukas. Na, kaip tik atvažiavo pjauti žolę mums čia, tai tikiuosi mano mikrofonas jų per daug laukia tenais nepagaus važinėjant. Ir tik tai mane. Taigi, 18 gegužės aš nusprendžiau pradėti naują darbelį, kurį nusipirkau rugsėjį, liktai mėnesį buvo ta galerija. Ir taip, tai nelėlytė buvo Julie Manfredini šį kartą, bet yra dėžutė, siuvinėjimo dėžutė su aksesuarais, tais priedais. Ir aš nusipirkau beveik visus priedus ir viską, medžiagą, kokią irgi ten siūlė, tai 36 kaunto antikinė balta Edinburgo lina medžiaga ir siūlus, visi tenais pagrindė yra Wix Dye Works dažymo. Ir pradėjau, pasižiūrėjau, kaip medžiagoj visam tam gabale visos turi liktai supilti, sutilpti detalės. Ir pradėjau nuo to, kaip ir kur eina aplinkui tą juostą pagrindę, ne nuo viršelio, bet tos juostos. Ir buvau pirmas įgbandžiusi nurgė rėmus, buvau sėdėjusi, tai čia maždaug pusė juostos taip yra, taip kad bus ilgas gabaliukas. Beje, tie aksesuarai yra ranko dažyti, tai matosi netgi auksinis blizgutis čianais. Ir turiu taip pat tie kaip ir marmuro gabaliukai tikri iš tos Italijos tenais kasyklų. Ir štai kaip atrodo, nieko per daug sunku šiandien nebuvo siuvinė, tik tie, kad tos linijos yra gan nuobodžios. Bet va čia taip įdomiau gaunasi, čia viskas su vienu siūlu, matosi pasikeitimai, man labai gražu. Ir jau pasižymėjau, kur čia nais tą, ištraukiau siūlą, kad žinočiau, kur čia pabaiga bus, pasimatavau, kad visos detalės taip tilptų ir varysiu toliau. Ir žinau, yra keletas šito darbelio fanų, kurie laukia, nesulaukia, kaip toliau pradėsiu šitą darbelį. Žodžiu, po truputėlį aš taip pasigardžiuodamai prie jo vis dirbsiu, nes naudoju ir tas adatėlės, kur yra padaryto specialiai, ir siūlų laikiklis rankų irgi dažymo, labai fainai, taip dažnai save nepasilepinu, bet šį kartą nusprendžiau specialiai tam darbeliui įsigyti tų papildomų daikčiukų. Taip kad čia yra Toskanijos marmuro kaip čia ne šešėliai atspalviai. O 25 gegužės nusprendžiau pradėti bandyti aiškintis visiškai naują irgi man vėl darbelį. Tai tokios dizainerės Gayan Rogers, jinai gyvena, man atrodo, ten Afrikoje ar kažkur kitur ten panašiai. Ir jinai pardavinėja savo rinkinius arba dizain, tik schemas retkarčiais ir tai tik tai galim sakyti vieną kartą metuose ir tom tikrą turi skaičių tik tai, kad jinai parduoda. Ir šitas buvo dizainas labai daug kieno prašytas, kad vėl jinai ištrauktų jį, taip kad jinai pasiūlė kaip tik tai schemą.
ir gavosi atspausdinta schema ir vadinasi, kaip ir tempto traukto siūlo pavyzdėlis, sampleris, ir jisai yra siuvinėjimas ant 24 kanto to stramino. Ir kadangi aš jos darbų niekad nesudariusi pirmą kartą, aš jau dar vieną turiu iš jos ir tikiuosi daugiau, viskas ten su spec diksneliais ir jinai gerai žinoma kaip skirtingų sluoksnių dizainų dizainerė. Ir šitas būtų šiaip pagrindas pažymėtas kaip ir balta spalva, bet aš daug kur klausiau ir per video ir per grupės visur norėjau pakeisti spalvą. Ir ten reikėtų perliniais tais siūlais dviejais numeriais siuvinėti ir aš turėjau labai švelnų melsvą ir švelnų tokį violetinį ir negalėjau apsispręsti, bet visi, kaip sakant, irgi pasidalino nuomonę pusiau, taip kad niekam nebuvo, kad daugumai vienas patiktų atspalvis, o kitai grupiai mažiau kitas atspalvis, bet galvoju, gal tada man pabandyti abudu kartu ir naudoti, bet kol kas nežinau, nieko dar diksnių nepadariusi, aš ten truputėlį buvau įdėjusi gabaliuką video, kai jį pradėjau, kaip aiškintis tas jos labai detaliai ir išrašytas schemas ir susižymėti medžiagą, nes labai buvo svarbu pasižymėti labai tiksliai konkrečiai, kad ten kai kurios dalis kartojasi ir kad nereikėtų po to klaidą padarius ten pusę išardyti. Taip kad skaitau jį kaip ir pradėtuką, nors tik tai susižymėjau, šuo keliauju, nors susižymėjau tik tai, bet ir tai skaitau dideliu pažengimu į priekį su šituo darbeliu. Na ir birželio mėnesį pažiūrėkim, kiek aš pradėjau. Iš viso buvo 5 nauji darbeliai, taip kad neblogai. Ir 6.6.24 skaitosi pradėjau šitą Sweetheart Tree rinkinuką. Ir ten bus naudojami dar keletą naujų tokių dalykų. Japoniškas siūlas, netgi va, nukrito kaip tik man tas pažymeklis, po to Kreiniko Silk Couchingo yra siūlas specialus, tai nežinau, ar čia gal tuose rozetėse daryti, ar kaip čia kaspiniukai bus, bet galim sakyti, pagrindė visas darbas bus kaip ir biesų, tenais visos tos linijos daromos, aišku, metus aš pakeisiu, nedėsiu dešimtųjų, nes čia ne dešimtieji metai, bet čia yra 6 dalis iš visų pusių, jeigu taip siuvinėjant. Ir tik tai pačią pradžią padariau, paėmiau tą viduriuką ir nuo to pradėjau. Ir man, pasižiūrėkit, kaip atrodo. Tai apvadžiojimą tą padariau, bet matosi toksai detalus, va čia kaip ir iš skirtingų stilių, ne stilių, bet diksnių sudarytas toksai rėmas. Delikatus toksai. Ir po truputėlį va tokį dalyką dirbsiu, nes čia reikia atsargumo, kad nepertimti arba tenais kaip ten padaryti, kad gražiau gultusi ir žiūrėti, kad ras ant viršaus eina, kad nepertimti tenais tiesią liniją ar panašiai. Žodžiu, va taip po truputėlį dirbsiu su tokiu darbeliu. Na, o birželio 9 aš pradėjau dar vieną darbelį iš žurnalo, irgi toks senesnis žurnalas, bet įdomus buvo toks 3D darbelis, ten atomus susikišti arba šiaip toks pasistatyti 3D darbelis. Ir taip išsiverčia tai, kaip rask laiko siuvinėti. Ir iš pradžių aš galvojau, kad čia jisai bus toks aukštas didelis, bet pasirodo, kad ne. Aš pasirinkau tą baltą medžiagą tokią 32 kaunto ir siuvinėjimo bus su tais dažymo, rankų dažymo siūlais kaip Weeks Dye Works. Ir štai kaip dabar va atrodo, tai čia yra tavo laikrodžio vidinė dalis ir va pradėjau kaip tik išorinę dalį ir va gelytės, tai tiek. O daug darbo bus tą apvedžiojimą aplinkui išsiuvinėti, ten bus spec diksneliai taip pat. Ir aišku, čia nais truputėlį bus irgi bieso to, kad gražiau taip atrodytų. Bet žodžiu, štai kokio dydžio, čia antro dydžio nurgė kaip tik va yra irgi. Pirmą kartą taip va, bandau ant šito va, mažo rėmelio, taip kad štai kaip atrodo. Ir po truputėlį aš jį toliau ir siuvinėsiu.
Na, o taip, 14 dieną aš nusprendžiau birželyje pradėti kažką kalėdiško, nes atrodo nėra ir taip karšta lauke, ar ką tai atsivėsinti. Ir šitas darbelis yra iš keletą skirtingų, kaip ir žurnalų, tenais vos net ten 12 ar kiek ten metų skirtumų buvo vėl perspausdinta. Ir tai vadinasi, kaip čia būtų, pasakų ir fantazijos kalėdų seniai. Ir aš pasirinkau 28 kaunt antikinę dramblio kaulo kešeliną. Ir aš truputėlį keisiu, kaip schema yra išdėstyta, ne viską taip siuvinėsiu ir ne viską siuvinėsiu, kaip buvo originalai. Ir noriu pirmiausia tai išsiuvinėti tuos pagrindinius kaip ir dizaino herojus. Ir paprasčiausiai paėmiau tik tai patį viduriuką ir ten vienas iš tų kalėdų senių buvo ir va tik tai va šitiek va, ir išsiuvinėjau, kad nors pradžia būtų padaryta šito darbelio. Tai pasižiūrėsim, kaip po to sugalvosiu, kaip dar pakeisti taip, kaip norėjau, ar kažką kitaip dar padaryti. Bet kol kas štai kaip atrodo mano šitie kalėdų seniai. Ir 16 dieną jau nusprendžiau pabandyti visiškai naują tokį stilių. Ir tai yra viskas siuvinėjimo karoliukais. Princesė Šarlotė. Ir aš ją prieš kiek tai metų buvau nusipirkusi iš Rusijos. Į Ameriką siuntė tokiu atstumu. Ir viskas ten buvo įskaičiuota, įdėta ir medžiaga. Visi atspalviai tie karoliukų, kokių reikia maišiukuose ten. Nežinau, kiek ten kilogramų gavosi ir tų dar papildomų ten grožybių, kad ant papuošalų princesės bus. Ir jinai kaip ir dovanėlė man dar įdėjo pabandyti ten stotos siūlus specialiai karoliukams. Bet dabar galvoju, kaip prisižiūrėjus, kad daug kas daro karoliukais siuvinėjimus tuos darbelius ant 25 kaunto medžiagos. O čia liktai 14, tai galvoju, ar paklausti tos dizainerės, ar gal geriau man kol kas, kol tiek daug neišsiuvinėjau, pakeisti ant 25, ar čia tie karoliukai yra specialiai šitai medžiagai padaryti, nu ne padaryti, bet pritaikyti. Ir kol kas va štai kiek tik pasiuvinėjau. Paėmiau vieno lapo plotį, nes schema yra popierinė, nėra, man atrodo, visiškai skaitmeninės. Ir taip, va, taip aš taip jį padariau. Kažkiek tai eilučių paprasčiausiai ėjau. Ir neprisimenu, ar čia aš titą naudoju, ar naudoju, kur savo turiu siūlą. Ir va, taip va, darau. Tai kol kas va, tiek yra mano princesės Šarlotės. Pirmas toks darbelis, kad būtų grinai va, karoliukais ir mačiau video, kur buvo jisai padarytas, tai užtat taip įsimylėjau, norėjau pabandyti. Tai štai kaip atrodo pradžia princesės Šarlotės. O birželio pabaigoje mes su šeimyna pagaliau vykome į šeimynės tokias atostogas ir buvome nubalsavę keliauti į Sietlą, Vašingtono valstiją, galim sakyti, praramą jau visiškai vandenyno. Ir kadangi tenais, kur buvo Starbucks kava prasidėjusi, tai galvoju, kažką reikia su kava surišta pradėti siuvinėti. Ir 24 dieną lėktuve pradėjau siuvinėti šitą darbelį, vadinasi kavos kvakeris pagal Heartstring Samplery. Ir buvau pasiėmus medžiagos gabaliuką, nežinau, ar jau nepamenu dabar, ar čia MGM, ar kieno ten buvo, bet buvau kava nudažiusi, aišku, kaip čia nedažyti su kava. Ir prieš tai dieną buvau gavusi užsakytus tuos visus Wix Dyeworks ir taip toliau, ten tuos dažytus siūlus ir pamiršau juos persikelti į tašę. Taip kad lėktuve tik tai spėjau va, per pačiam viduriuke su viena spalva pasiuvinėti labai labai nedaug. Tai štai kaip tik tai ir atrodo pats mažas gabaliukas čionais vidury ir kaip manoje palyginus. Kaip ir čia, kaip atspalvis siūlo, atrodo ant tokios baltos, atrodo medžiagos ir kaip mano. Tai nežinau, gal aš persigalvosiu ir iš naujo ant kitos medžiagos pabandysiu siuvinėti, nežinau. Bet štai kaip dabar atrodo ir toliau pasiuvinėsiu, pažiūrėsiu, kaip einasi. O gal antrą kartą išsiuvinėsiu ir jūs net nematote mano dizaino.
mano siuvinėjimo darbo. Ir štai, kai buvau pasidariusi, nes rankose viską laikiau ir rankose siuvinėjau. Taip kad po truputėlį eisiu ir žiūrėsiu, jeigu ką, iš naujo pradėsiu ant kitokios medžiagos. Bet štai kaip atrodo kavos kvakeris. Na ir Liepos mėnesį pas mus, kaip visada, irgi super, super karšta, drėkingumas, tai virš 90% beveik visada yra. Ir siaubingi karščiai, tai galvoju atsivėsinti su vėl naujais produktukais. Tai tikiuosi, jau spėjote pažiūrėti mano Liepos mėnesio, kaip ir ataskaitą, tą vlogą. Ir per Liepos mėnesį aš pradėjau 4 naujus darbelius. Ir pirmasis iš jų tai buvo Dimensions Chart and Charms, tas kaip ir rankinukas, labai senai jau išimtas iš gamybos, vadinasi Vandenino princesė. Ir jau daug metų aš vis ją norėjau pradėti ir kažkaip vis nepradėdavau, aš schemą iš interneto pasiėmiau, nes aš siaubingus pinigus nežadu mokėti už gabaliuką popieriaus ir keletą tų pridėtukų daikčiukų. Jeigu kas nors perpadavinėja ką kartais, taip kad turėsiu panaudoti savo fantaziją, ten, ką aš noriu pritaisyti tose vietose, kur reikės pritaisyti viską. Ir aišku, perliukai bus čia, bet šita undinė mane tiesiog pakerėjo iš pirmo karto, ir, nes tokia labai originali, visiškai kitokia ir ypač skiriasi nuo Mirabilijos tų visų undinių. Ir pradėjau siuvinėti, ir štai kaip atrodo. Turiu kaip tik specialiai tokią blizgančią irgi undinėlį čianais, kaip ir magnetuką. Tai kol kas tik tai pradėjau nuo kairio viršutinio kampo, kur eina saulės šviesos keurai, čia va matosi, taip prasišviečia. Tai po truputėlį taip siuvinėjau ir jos plaukai, jau čianais sruogelė kažkur, tai va čia taip irgi prasideda, taip kad... Kol kas stengsiu išsiuvinėti aplinkui ir po to pradėsiu ją ir pasižiūrėsim, kaip gausis. Kiek esu mačiusi, video iš arčiau ten rodyta, tai nuostabiai gavosi ir man atrodo, kai jau pabaigsiu siuvinėti pati, gyvai dar geriau atrodys. Pasižiūrėsim, kaip kai reikės užbaiginėti ir rėminti, ką aš tada prigalvosiu. Taip kad čia buvo pirmasis mano Liepos mėnesį pradėtukas, labai ilgai senai norėtas ar lauktas ir pagaliau pradėtas. Taip kad čia Vandenino princesė. Ir Liepos 13-ąją nusprendžiau pradėti Lizzy Kate tokį mažą schemutę, vadinasi Pažadėk man. Tai čia, manau, tikrai tokie geri žodžiai, kaip iš anglų kalbos, pavyzdžiui, išvertusi, vaikams kažką tokio duoti, taip, toks užkeriantis, nu, kaip sakant, žodžiu, gerai, žodžiai, palinkėjimai tokie. Ir aš jį pradėjau, siūlus kai kuriuos aš ten keitaliauju, kaip man patiko, ir tai grinai nebus tokie, kaip schemoje pasiūlyti, bet man atrodo, vis tiek bus gerai. Ir ilgą laiką mašiau, ant kokios medžiagos man suvinėti, kokią dydžio medžiagos suvinėti. Ir pagaliau pasirinkau ir štai kaip turiu, pasiėmiau maždaug per viduriuką ir tai pradėjau, visos yra ranko, ta, pavyzdžiui, Simply Shaker, Gentle Art, Wigs Dye Works, visi tie siūlai bus ir ten dar kai kurie kitokie, žodžiu, naudoju tą, ką turiu ir galvoju gal netgi 3 kartus tada išsivinėti visiems vaikams padaryti. Tokius, bet pasižiūrėsim. Specialiai neėmiau labai į besikeičiančios tokios medžiagos atspalvio, nes galvoju, užteks man, kad žodžiai vien matytus, kad dėmesys būtų pagrindę žodžiuose. Ir štai kaip atrodo, tokį įdomų lankelį turėjau, tai pradėjau va štai kaip siuvinėti ir po truputėlį aš su juo toliau va eisiu ir dirbsiu. Na ir 17 dieną pradėjau tokį vėl visiškai naują, bet iš žurnalo irgi dizaino su vien tik tai spets diksniukais ir galim sakyti visiškai niekad nenaudotais įdomiais tokiais siūlais. Ir jeigu matėte mano Liepos mėnesio video, tą vlogą, tai žinote, kad aš užstrigau šitame darbelyje dėl vieno tokio tipo siūlo, nes negalėjau suprasti, ar reikia, kaip atvinioji siūlą nuo kortelės, ar visą naudoti, ar atskirti ir tik tai vieną siūlą ištraukti.
ir bandžiau susiieškoti, kaip pasiekti tą dizainerę pačią, bet niekur nieko tokio internete netgi neradau. Ir užtat šito darbelį negaliu pabaigti. Štai kaip atrodo kol kas. Ir dvi vidurinės dalys yra pilnai užbaigtos. Ir atskyrimai tarp visų dalių yra pabaigti. Ir tik sakau, tą siūlą, kurį reikia naudoti vieną siūlą, bet neparašytą, reikia kaip ir ištraukti ir atskirti, nes visi kiti buvo kaip atvynioji nuo kortelės, taip ir naudoji. Ir čia buvo užtat su šituo paklausimas. Tai dariau ir vieną ištraukus siūlą ir vieną kaip cielą tą. Ir va čia dar dvi dalys turi būti su to siūlo naudojimas, taip kad nežinau, kaip toliau daryti. Ten schemoje irgi turėjo truputėlį tokių netikslumų, palyginus, pavyzdžiui, su kaip ir nuotraukėlė ir kaip ir atskirai dygsnio schemos būna. Taip kad toksai sunkus man darbelis gaunasi, įdomiai tos dalys siuvinėjusi, tikrai viskas labai buvo naujoviškai, čionais irgi tie atskirimai tokie nauji, įdomiai gavosi, bet sakau, dėl to siūlo dabar čionais užstrigau ir nežinau, kaip kur toliau eiti, kaip ką daryti, nes nesinori po to vėl viską ardyti ir perdarinėti, taip kad kol nesužinosiu, tiksliau tol kol kas paliksiu šitą į šoną, nes ir taip daug turiu jau tų darbelių dirbti. Taip kad štai kaip atrodo baltas ir auksinis stempleriukas. Na ir paskutinis, bent jau iki šio karto šiais metais naujas pradėtukas buvo pridėtas 23 dieną Liepos ir tai yra vienas iš Mirabilis dizaino kalėdiniai, kaip čia nešiotojai, kaip paštininkai vadintusi, tai iš tų visų elnių, kalėdų elnių serijos. Ir planuoju visus siuvinėti ir nusprendžiau pradėti pirmiausia nuo Rudolfo pagrindiniojo šito su raudona nosim. Ir medžiagą tokią pačią naudoju ir visiems tiems elniams naudosiu, kur siuvinėjau aš kalėdų senio roges. Aišku, rogės buvo didesnės, šitie visi elniai yra mažesni pagal dydį. Ir aš, kai pradėjau, tai pasiuvinėjau 4 dienas ir jau turiu 54,11%. Taip kad štai ką matote prieš save. Ir pagrinde čia viskas siuvinėjama buvo su DMC siūlais. Ir tik tai, parodysiu gal iš arčiau. Ir tik tai va čionais buvo Karen Waterlilies, va čia siuvinėjimu to pasikeičiančių rudesnių siūliukų tokių. Ir čia vispertas, pukotesnis tas siūlas su dviejais siūlais buvo siuvinėjama. O šiaip viskas kol kas buvo tik tai su DMC, dar aišku bus ten karoliukai, blizgučių visur, nes čia tik tai galim sakyti, tik perėjau pusę darbelio. Tai rėmas bus ir tie visi lakstantys blizgučiai dar pagražins visą vaizdą. Tai čia būtų mano paskutinis šiais metais kol kas pradėtas darbelis. Kaip žinote, aš dar turiu visą sąrašą iki metų galo pradėti ir tikiuosi toliau tęsti. Dar vis vieno žurnalo, iš kurių ten 3 dizainus norėjau pradėti, mažiuk mažesnius tokius, vis dar nerandu aš to, bet kai kuriuos pakeitimus jau turėjau. Ir pažiūrėsim, ar išeis dar po 4 kiekvieną mėnesį toliau tęsti. Taip pat, kaip visada, žadu ir toliau šiemet turėti tą žaidimą 3 mėnesiai link finišo linijos. Žinau, ne viena jau siuvinėtoja jau irgi tai pasinaudojo, pradėjo daryti, nes padeda tikrai arba užbaigti kažkokį darbelį, arba prieiti prie pat pabaigos. Tai aš žaidžiu ir toliau savo tą žaidimą. Toliau darau planus kitiems metams, kuriuos jau pradėjau daryti jau nuo vasario mėnesio, 25 metams. Taip kad darbo daug turiu ir tikiuosi ir šitą Rudolfą pabaigti šiemet ir dar keletą pabaigti, bet kol kas šiemet yra susikoncentravusi ant pradėtukų, nes tada jau lengviau ką nors pagriebti ir toliau siuvinėti, negu vėl viską rinkti ir matuoti medžiagą, kirpti, apsiūti, surinkti siūlus ir taip toliau. Žodžiu, tikiuosi, kad patiko jums šitas ilgas video ir įdomu būtų sužinoti,
ką iš visų šitų projektukų savo, kas jums labiausiai patiko, už ką labiausiai sergate, jeigu prisimenate. Ir ačiū, kad žiūrėjote, ačiū, kad lankotės, kad pasirašote ir mano ir kitų lietuvaičių video, kad paspaudžiate visada nykščius aukštyn ir ypač, kad rašote komentarus, nes tai labai įdomu skaityti. Ir ką sakau tada visiems ate, iki kito karto, čia buvau Jurgita iš tolimosios Amerikos, karštosios vidurinės dalies ir tada sakau iki kito karto ate.